dėti kiaušinio. Žiūrėk. Dabar mes paimsim. Va, esam dabar padarę tris spalvas. Nu, balk. Va, tu išpausiu. Biškį užpilė, dabar tą padėk. Ir dabar kitą spalvą pilk. Tai galiu taip laikyti, žiūrėk. Galiu laikyti vieną ranką ir pilti vieną kokį kitą. Palik kiaušinį viduj. Gerai? Labas rytas ir sveiki sugrįžę į mano kanalą. Kažkaip net keista su jumis bendrauti, nes pastaruosius mėnesius savaitės nebuvau labai čia aktyvi, bet dabar tikrai tikrai prižadu grįšiu, nes man labai patinka kurti vlogus, man patinka su jumis čia bendrauti, bet kartais tikrai pritrūksta laiko. Tiesiog nežinau, kartais netgi motivacijos, bet tikrai tikrai džiaugiuosi grįžus, kam patinka turinys mano, pasuskraibinkit. Dabar aš noriu šiek tiek pasiruošti ir tikiuos, kad mano bernai pabus dviese nesusimušę, nes dabar aš nežinau, kas jiems atsitiko, bet pradėjo vienas su kitu niekom nebepasidalinti. Pirma, taip gražiai sutardavo, o dabar iš vis. Dabar esu, negali jų dviese palikti. Viskas normalu, manau, kad viskas išsprendžiama, bet jų dabar toks amžius. Kažkaip jau tradicija tapęs tas mūsų velykų šventimas kaime. Dar čia ryte va susimušėm kiaušinius, pavalgėm ir dabar išvažiuosim. Adamai, mes čia pabūsim. Sakyk, labą dieną. Aš esu Adamas Adamokšinis ir aš nenustikstu vietoje. Žinok, kad jisai nenustiksta vietoje. Dabar neįmanoma pasidėti vienai vietoje. Jeigu Leonardas buvo aktyvus, tai Adamas yra du kartus aktyvesnis negu būdavo Leonardas. Tai televizorius jisai nežiūri. Nu, labai, labai retai, kokias kakės makės dainelės gali padainuoti. Matos, ką mama dažas, nes ir Adamas tepas, bet reikia viską daryti žiauriai greitai, nes tikrai aš čia nepasidažysiu su juo. Anksčiau, kai Adamas būdavo mažesnis, tai dar būdavo laiko kažką pasidaryti, bet dabar va toks va amžius nuo metų iki dviejų, kai jam viskas įdomu, nenori šedėti vietoj, su niekom negali ilgą laiką sudominti, turi tik ant smūgą viską daryti, žodžiu. Va dabar biškį sėdi čia susidomėjęs. Kas mane sekat Instagrame, tai tikriausiai matėt, kad aš dabar pastaruosiuose savaitėse jau labai produktorus, nes kažkaip nugaro labai skaudėjo, tai supanikau, žinot, man dabar bet koks kosmos atrodo, kad čia man atsinaujina ir kažkas čia man labai. Bet išsityriu visus vidaus organus, pasitikrinau nuo krūtų vėžio, nes krūtų nebuvau tikrinusi arba buvau tikrinusis labai labai seniai. Tai viskas gerai, visi vidaus organai geri, dar pasidariau tomografą, ne, pasidariau dar magnetą jos mens, tai ten rado išvaržą. Nieko tokio, aš jas tikrai nesuoperuosiu. Užtat mano tos išvaržų žodžių labai labai skaudėjo nugarą, o aš ir kirkšnį, ir taip pilvą, ir dažnai daug šlapintis, ir aš galvojau, kad man čia viskas yra kažkas susijęs su pūsle, nu, kad pilvas skauda, bet iš tikrųjų čia viskas buvo susijęs su nugaros tą išvaržą. Tai dabar labai labai intensyviai darau visokius pratimus rytais, kuris įtampamus, tai žiauriai, žiauriai geriau tada, nes kai turi išvaržą, tai arba darai visokius pratimus, arba realiai operuojas, bet jos atauga, tai nu net nevarba operuotis. Dabar balandžio gale važiuosiu magnetą kaklo pasidaryti, tai šiaip žiauriai bijau, bet žiauriai noriu pasitikrinti, nes man dabar kas pusę metų yra patikram. Ir tada gegužės pradžioj važiuosiu pas savo tą chirurgą, kuris mane operavo, ir ten mes apžvelgsim tą nuotrauką ir pasižiūrės, kaip ten kas yra. Tai va, tikiuosi viskas bus gerai, tai kažkaip dėl to labai negyvenu. Bet viskas bus gerai. Tu taip ir negali būti, aš įsivaizduoju. Nes jau nepanorėčiau iš naujo eiti ten gydymo ir taip toliau ir panašiai. Aš tokiam fazėm, nu kartais būna, kad iš vis negalvoju. Aš apie tą vėžį ir iš vis tenkis pamiršti, bet
Man atrodo, dar nuo operacijos dabar praėjo 5 mėnesiai beveik, tai dar nei kart nebuvo taip, kad aš nepagalvočiau apie visokias pasekmes ir šiaip nepagalvočiau apie tai. Bet man atrodo, kad dar mažai praėjo laiko ir reikėjo šiek tiek daugiau, kad viskas nusistovėtų ir tiesiog aš pamirščiau ir tikrai suprasčiau, kad viskas, Gintarė, tu esi sveika ir tau viskas gerai ir tau nieko nebebus ir tu nemirsi. Sunku per save perlipti ir suprasti, kad viskas gerai ir negalvoti, kad kiekvienas šudelis, kuris dabar su tavim atsitinka, yra kažkoks atsinaujinimas. Ačiū. Vat, tokį mėlyną, žiūrėk. Prašom. Visi sako, ačiū, ato. Tai va, einam ruoštis ir važiuosim į kaimą. Šiandien mes atvarysim siuntą iš Hiatus, viskas praktiškai vaikam, arba stovyklaut porą dalykų. Nu tai darykim. Kas čia? Čia tavo pasimato? Ne, čia broliai per kol. Kaip iš Jumanji? Ne, čia mano. Tu nori? Žiek, Leonardai, va čia tai tau. Nori pasimatuoti? Koks čia dydis? Leopardinis. Čia tau. Nu, užsidėkim. Wow, bet tai koks gražus. Man jis visą šitą įkvejuoja. Taip. Ką brolius ten radai? O brolius ką radai? Ištrauk. Ištrauk, broliu. Ką aš čia dar pirkau, palauk. Žiūrėk. Nu. Čia jūsų gertuvės, žiūrėk. Vieną tau, vieną broliui. Kurią spalvą nori? Šitą. Šitokią? Gerai. Tada reikim. Žinai, su kuom čia? Tai. Su muminukais. Parodė. Parodė, kaip atrodo. Broliui. Oho. Wow. Žiūrėk, broli, tau. Žiūrėk, broli. Wow. Ir čia termosas. Ir čia atsidaro mama. Tai turbūt atsisuka. Palaukit. Ai, va, čia paspaudi ir atsidarai, va. Kur paspaudi? A, spausk stipriai šitą. Au, žiūrėk. Sikeičiam šito broliui, o šitą tau, žiūrėk. Palauk, čia va taip va. Ir va taip vidavo siviršką, nenukristų. Čia kamusės neskristų tavo į akis. Wow, grinai va galėsi į gamtą važiuoti. Mama, čia labai stipriai. Gerai, aš padarysiu. Palauk, žiūrėk. Va, matai? O, parašiu. Tai ir link šito reikia. Tokia dabar vaikščiat nuo lietaus. Tai čia va Leonardai. Ne per didelį. Nu, čia piški ateitį. Ir viršus. Labas rytas. Ankelio. Nu va, mūsų margučiai. Taip galas. Matėt, kaip dažėm, bet labai labai gražus dar su tokiu kaip auksu. Nušok, čia. Plėjom. Gerai, einam dabar. Kur noris jėst? Valgyti. Dabar sėdam prie stalo. Mano viens ir tavo viens sudužo, o ne? Tai lygiasas? Lygiasas, daug 5. Čia dėkim gerai. Gerai. Čia lūkštis dėkim gerai. O aš galiu čia dėti šių lūkštį savo. Dabar tu pafilmuok, aš su broliu daugščiu. Nu, broliu, tu jam, kokį čia imsi? Va šitą. Tavo šitas. Nu, dabar daužiam. Viens. Žiūrėk, viens, du, trys. Žiūrėk, bumt, bus bumt. Viens, du, trys. Mamos dužo. Tavo geras. Nu dabar tu daužk. Bum. Taip daryk. Bum. Nu daryk. Bum. Daryk. Bum. Wow. Sudužo, ne? Nu da, bum. Stipriai. Da kartą. Bum. Brolis laimėjo. Žiūrėk, vėla kaip sudužo. O. Žiūrėk, kaip patiko. O. Nu da, nu, da mano brolis su tėte. Nu, broli. Bum. Ne, čia man bum daryk. Bum, daryk bum, bum kiaušinį. Bum, bum. Nu gerai, duok man šitą tada. Nu darom bum. Bum. Oi, tu. Oi, tu. Nu duok vieną kiaušinį man. Ačiū. Nu aš valgysiu, man. O brolius, tu visiems nulupsi?
Aš galiu nusilupti savo. A tau nulupti? Gerai, ačiū. Nu, labą dieną, mes jau atvažiavom į kaimą, mačiute. Ir dabar eina Leonardas ieškoti... Velykų babutę? Velykų babutę. Gerai. Palabiškai. Lukai, jau Leonardas eina ieškoti, gerai? Tai brolė palaukti. Brolis miek. Tegu va ieška visi. Tegu pat jisai ieška. Aik tu sadėk. Griep greitai. Griep ir dėk į tą krepšą. Parodi, ką čia radai. Nu, ką čia radai. Kiaušinukų radai dabar. Einam dabar. Einam dar va čia. Žiūrėk, Lukai, jau ieškis. Nu, žiūrėk, ieškok dabar. Ieškok čia. Kur? O, ieškai. O, Jėzus. Ateik čia. Apiušinių bus. Apiušinių bus. Ieškok čia kažkur. Ieškok. Žiūrėk. Nu, ieškok. Nu, kur dar? Padažą radai, čiumak. Bent įsidėsi kišenį. Nu, kur dar? Nu, ieškok prie akmenų. Žiūrėk ir gražiai žiūrėk. Va! Vau! Nu, dar vienai! Aik tu savo tą bobutę. Pala, pažiūrėk, kaip valyti. O dabar galvą užvers, va čia krūmose, va gerai. Radai? Oho! Kaip tu pamatėjai? Nepasiekė. Kas čia? Oho, tai kas čia? Knyva teniukų. Dabu. Nu. Ieškom. Nu, labas. Laukiam mes velykų bobutės, ieškom dovanų. Mes ieškom, ką velykų bobutę paslėpė. Velykų bobutę paslėpė, mes ieškom. Matai su krepšiais, kaip vaikyto. Nu, pasieksi? Nu, lip ant mane, lip. Greičiau bendrom jėgom. Tai jau viskas? Einam pradaryt, kas čia pažiūrėt. Ok. Na. Piešit poperį. Žiūrėk, kad to padaryt. Žiūrėk, kad to. Oi. Tu čia mamai su tėtė tikriausiai. Čia mamai įgi. Nu, uždarykim. Ok. Duok, aš palaikį pasaugosiu. Ok, bet mačiutė žiūrėti. Mačiutė žiūrėk. Aik tu savo, čia koks jis. Senelė, žiūrėk. Senelė dirb dabar. Paiks. Kiek. Senelė, žiūrėk! Senelė, nu pažiūrėk. Nu. Einam šitą pasižiūrėk. Čia labai įdomus yra. Va, ką senelis rada. Drugelė. Gal drugelė, ne? Čia koks kinderis. O čia brolė, ne gal? Su kinderis jų kizės. Eik tu savo, kiek tu čia pilna radai. Čia jau mėnesį valgysi, ne daugiau. Labai tą nori padaryti. Tai gaila, kad viskas bus padėta, kol nepavalgysi. Jisai privalgęs. Jisai jau pavalgys. Nu, daryk. Ne, einam šitą žiūrėti, tą vėliau pradarysim tavo kiaušinius. Vau! Tai kokiam nori spalvytam. O čia yra da paveiksliukai, ne kažkur tai. Nu va, kiek tu visko radai. Va čia važiuok. Jis nori kiaušinio to, man atrodo, valgyk tą kiaušinį tik jeigu nori. Va čia va galima. Tu pažiūrėk, kokie dydžio kiaušinis. Va, čia parodė tau kaip sudėti. Keturi skaičius. Nu gerai, Leonardai, šiandien velykas, tai gali šitą visą suvalgyti. Aš suvalgysiu. Aš. Va, tu tokį didelį kiaušinį susirgs.
Močiutė iš pavydo susirgs, man atrodo. Ai, gal. Gal tokia valgyti kiaušinė. Bet aš jau nebeperki žaisliukų. Ai, dar anasik pirko, to ką nusipirko už padinus? Ne, niekada. Niekada. Mes tos pinigus su taupyklė dedam vasarą, važiuosim, žinai, visur. Ai, jo. Nu, tai taip, važiuosim į tą... Žinai, dinozaurų parką, da, kur... Ai, nu, gali gerai, va. Ką čia Leonardukai veikia? Oi, kaip tu gražiai spalvini. Saulė mano, ateisi pas mumis? Dabar spėsiu, neateisiu. O gerai, supratau. Medoli, skanu. Skanu, parodik, kaip dėdė. O, o dėdė sakė, o, o. Nusišipsok. Ko? Ten, taip. Taip, duok senelį. Jis net kantos duona. Labai kieta.